Apie 40 porų konfliktų kyla dėl pinigų. Bet dažniausiai problema ne pinigų kiekis yra, o tai, kad žmonės uždirba ne pagal savo pinigų formulę. Tu gali dirbti labai daug, bet jei dirbi nenaudojant tavo stipriausias savybės, pinigai vis tiek pas tave neužsilaikys. Kiekvienas žmogus turi savo pinigų kelią, vienam pinigai ateina per bendravimą, kitam per kūrybą, trečiam per verslą, dar kitam per keliones, užsienį, technologijos ar išvis mokymą kitų. Ir problema ta, kad dauguma žmonių bando uždirbti taip, kaip veikia pas kitus, o ne pagal savo stiprybę. Todėl pinigai arba stringa, arba ateina labai nestabiliai. Aš esu astronumerologė Aleksandra Antipova ir pagal tavo gimimo duomenis sudarau asmeninį pinigų formulę, kuri parodo ką. Per ką tau ateina pinigai, konkrečiais veiksmais, kokiais atidarai savo pinigų kanalą, koks darbo formatas tau tinka, kokia rutina turi būti, kad tie pinigai stabiliai ateitų. Kokios klaidos blokuoja tavo finansus, per ką tu augi, kokias krizės iššaukia ir kaip pereiti į kitą pajamų lygį. Pavyzdžiui, dabar nori įsigyti butą ir tau reikia didesnio pinigų kiekio. Tai irgi įmanoma padaryti. Taigi, užsakyti savo pinigų formulę gali mano elektroninių parduotuviai arba parašyti man asmeniškai.